Nacionalinės bibliotekos vaizdo studijoje režisierius Gytis Lukšas. Dabar jau turbūt galim sakyti, kad ne tik kino režisierius, bet ir vertėjas. Nes susitikome tą progą, kad štai yra pirmoji, kol kas pirmoji Gyčio Lukšo versta knyga Ivano Turgenevo Senilija, rusų klasika. Dabar kažkoks toks, galima sakyti, klasikos, aš nežinau, ar skaitimo, bet bent jau leidybos atgimimas. Čia jūs sekate tendencijomis, ar čia yra kažkoks spontaniškas, individualus veiksmas? Jūs jau viską pasakėt, tai absoliučiai spontaniškas ir man pačiam netikėtas veiksmas. Tie kūriniai niekados, nei prieš kariniai Lietuvoj, nei sovietmečio, nei per 30 mūsų nepriklausomybės metų, jie nebuvo išversti į lietuvių kalbą, bet dar pakomentuosiu jūsų frazę apie klasikos leidybą ir skaitimą. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, kad tai vyksta, nes kai nėra vertos, iš tikrųjų vertos dėmesio šiuolaikinės literatūros, kai yra daugybė geriausio atveju žurnalistikos lygio romanų, apie poeziją iš vis nelabai norėčiau kalbėti, tai klasika būtina, ji tiesiog atgaiva sielai. Ji būtina dėl to, kad prisimintum, kad egzistuoja tikros vertybės, tikrai išmintis, kad galų gale egzistuoja literatūra kaip menas. Kada gali gėrėtis fraze, jos ritmika, jos skambėjimo. Ir ne vien tik siužeto pasakojimas literatūra. Literatūra bene artimiausia muzikai. Taigi tas domėjimasis žmonių klasikiniais kūriniais išduoda alkį. Ačiū Dievui, kad yra alkanų žmonių. Galima taip sakyti, nes senai šitoje pačioje studijoje, štai čia jūsų vietoje sėdėjo rašytoja Giedra Radvilavičiūtė, irgi kalbėjome apie klasiką šiek tiek, ir ji pasakė, kad klasikos perleidimas iš naujo leidžiami kūriniai nebūtinai išduoda skaitytojų elgį, galbūt kitais žodžiais. Ji sako, turbūt jie keliauja pas tuos pačius, kurie jau skaitė ir senieji egzemplioriai yra suskaityti. Arba sako, į kokių hipsterių lentynas, kurie galbūt galvoja, kad madinga turėti tam tikrą knygos viršelį savo lentynoje. Tai iš tikrųjų įdomus dalykas, ar tas alkis yra tarp naujų skaitytojų, ar čia senieji grįžta prie tekstų, naujai išleistų, galbūt išverstų jau kitokia kalba, nesovietinių šriftų? Man visai nesvarbu, aš net nežinau, ką tai reiškia, sovietinis šriftas ir dabartinis šriftas, aš manau, tokio nėra. Aš žinau, ką reiškia, pavyzdžiui, senieji rusų rašmenys ir dabartiniai. Jie tikrai skiriasi, bet ne tai, kokiais rašmenim parašyta ir ne ant kokio popieriaus atspausdinta ir ne kokiu formatu. Va, o svarbiausia tai, kas ten parašyta, kokios ten mintis. Ir jos dėl to ir klasika vadinamos tos knygos, kad tai, apie ką rašoma ir kaip rašoma, yra gyva šiandien. Reikia tiesiog galvot, bet ne visi mėgsta galvot, kaip jau aš sakiau, mus įpratino internetas greitai suvokt tik istoriją, siužetą, bet nepalieka laiko pasigėrėt, pasigrožėt ir pagalvot apie tai. Tai štai kodėl aš sakau, kad tai pirmiausia reikėjo man Turgenevo, kaip ir visą gyvenimą jo reikėjo. Ar jo reikia dabar jaunam skaitytojui? Manau, kad tiems aš sutinku ir kalbu dažniausiai ir stengiuosi bendrauti tik su tokiais, kuriems to reikia.
Ačiū Dievui, pradėtas iš naujo verst Goethe arba Šekspyras. O juk iki šiol gyvenom Šekspyrą visą laiką skaitydami Aleksio Churgino išverstą. Viskas gal ir gražu ausiai, labai sklandu. Neseniai paskaitinėjau sonetus, bet tie, kurie geriau už mane moka anglų kalbą, puikiai supranta, kad lyginant su originalu, su pačiu Šekspyru, Churginas ieškojo, kad būtų gražiai skambėtų. Ne jis vienas taip daro, kad lietuvių ausiai. O tai, kad tai gerokai nutolta nuo Šekspyro, net pernelyg nutolta, tai nemažai kam te rūpi, tik tai tiems, kurie gali paskaityti Šekspyrą tą senąją kalbą, kurią Šekspyras rašė. Jis rašė juk ne šiuolaikinę anglų kalbą, o tą kitą kalbą. Aš nepretenduoju būti vertėju, dar kartą sakau, bet dabar jau daug kur užmirštama paminėti vertėją ir tuomet kokiam nors labai jaunam skaitytojui gali atrodyti, kad vajetau, kaip gražiai lietuviškai rašė ir Turgenevas, ir nežinau, Scottas Fitzgeraldas, ir kas tik nori. Ir mes skiriamės nuo kitų šalių. Sakykime, tai būtų visiškai neįmanoma Prancūzijoje. Prancūzijoje, kai atspausdina knygą išverstą iš kitos kalbos, vertėjo pavardė dažniausiai rašoma šalia autoriaus pavardės. Nereiškia pretenzijas dėl savęs, bet yra Lietuvoje garsių vertėjų, kurie nusipelnė, kad jų pavardės būtų minimos, bent jau apžvalgose knygų. O dar geriau, kad jų pavardės tikrai būtų, taip kaip kitose šalyse parašytos ant viršelio. Jūs mus nuvedėt prie ko gero svarbiausios pokalbio temos, nors mes ne nuo jos pradėjome, nuo vertėjo santykio su tekstu, nors dabar, kai jūs pasakėte taip, tai man norėtųsi sakyti lietuviško Ivano Turgenevo teksto autoriaus, tarkime, santykio su tekstu. Ir visas tas procesas virtuvė yra visada įdomi, tiek rašytojo, tiek verčiančio. Ir čia senilijos yra trumpi kūrinukai, čia jie pavadinti eilėrašiais proza arba eskizais iš tikrųjų gal. Ir atrodytų, na ką čia, kai kurie yra iš visos kelių eilučių, va kaip tik ir pavyko atsiversti. Tai gal taip sėdėt prie kavos ir išverčia tas kelias eilutes ir viskas po pietų prie kito. Čia be abejo provokacija. Suprantu. Ir tikrai ne. Kai pats savo ėmiau tą daryti, tiesiog pamėgint, nustebęs, nustebintas, neregėto grožio iš tikrųjų Turgenevo prozos, tai ėmiau ieškot, kokie lietuviški žodžiai, kokia sakinio ritmika, melodija atitiktų. Aš net skaičiavau, kiek skiemenų yra Turgenevo sakinyje, kur to sakinio kulminacija, kaip jis mano ausiai skamba, ačiū Dievui, aš turiu gerą muzikinę klausą. Ir labai tai jaučiu. Ir tada supratau, kad galima išverst sakinio prasme, bet tai niekis. Man buvo įdomu, kad tai skambėtų taip, kaip skamba originalo kalba. Ir tik tada suvokiau, koks tai įdomus kūrybinis darbas. Tada vis labiau ėmiau tuo domėtis
Nes tai tikrai kūryba, kurie, kaip ir bet kuris kūrybinis procesas, jis iš karto sukelia emocijas. Tu tada užmiršti viską, tu užsiimi tik tuo, tu ieškai, tu gali dėl vieno sakinio sugaišti visą dieną, o gal net kelias dienas. O ypač verčiant Turgenevą, juk tai ne šiaip savo puikus rašytojas, tai aristokratas. Tai žmogus, kuris aprašinėjo savo kūriniuose ne kokius nors baudžiaunikus, jo herojai yra inteligentai, aristokratai. Jie kalbasi to laiko būdinga, labai rafinuota mūsų ausiai kalba. Ir surast atitikmenis lietuvių kalboje ne taip jau paprasta. Jūs turbūt žinot, kad net ir mūsų pati puikiausia lietuvių literatūra, vis tiek ji, na sakykime, didesnė jos dalis, aš kalbu apie senąją mūsų, ji aprašinėja valstiečių gyvenimą. Kai reikėdavo aristokratų pokalbių pavaizdavimo, dažniausiai mūsų literatūros istorijoje, o ir realiam gyvenime to laikmečio, ar tai būtų anuo amžiaus pradžia ar 19 pabaiga, dvaruose, pavyzdžiui, juk buvo vartojama lenkų kalba. Ir tik tai su kažkokiais tarnais savo, dar ko prabilama lietuviškai. Taigi, ta spraga mūsų žodynuose, jie egzistuoja ir ją pastebėjęs, vis tiek ėmiau ieškoti ir, na, kiek ten laiko sugaišau tiek, bet kažką pavyko rasti ir tai buvo pats įdomiausias susiėmimas. Šita knyga turi savo istoriją atsiradimo. Tai nuo ko viskas prasidėjo? Tai papasakosiu tai, ko nepasakojau ir ko niekas negirdėjo, dabar pirmą kartą pasakysiu. Yra čia vienas kūrinys, ilgiausias kūrinys, jį įvairiai vadino, apsakymo, apysaka, greičiau tai yra apysaka, nes tais laikais tie žanrai nebuvo taip skiriami griežtai, kaip jie nelabai žinojo to metų rusų literatūrą, reiškia, tokio žanro skirimo. Kalbu apie visagalės meilės giesmą. Tai ji, pirmą kartą apie ją išgirdau iš Izraelį gyvenančio mano bičiulio kompozitoriaus Večislavo Ganelino lūpų. Jis buvo parašęs ir atsiuntęs man nuostabią muzikinį kūrinį didelį. Tai galėjo būti ir miuziklas, tai galėjo būti baletas, bet jam reikėjo siužeto. Ir Ganelinas manęs klausė, gal aš žinau kokį nors siužetą, kuris galėtų tiktų va šitai muzikai, jau parašytai, kur yra nuostabios arijos, bet be žodžių, kur yra masinės scenos. Viskas ten jo, kaip patyrusio kompozitoriaus, rašiusio baletus, galų gale velnio nuotakos autoriaus, jau yra. Tai reikia siužeto, tai reikia tekstų konkrečių, dialogų. Ir aš ilgai galvojau, kažką jam siūliau, nelabai tiko, kol vieną kartą jis man paskambino ir pasakė, tu žinai, aš netikėtai suradau. Aš suradau kūrinį, apie kurio egzistavimą nežinojau, nelabai kas žinojo iš mano bičiulių Maskvoje. Tai yra visiškai vėlyvasis, prieš pat mirti
Turgenevo parašytas kūrinys ir jis mane įvardino. Ir tada aš rusiškai irgi ieškojau to kūrinio. Neradau, tada aš nuėjau į Rašytojų sąjungos biblioteką. Ten yra keli kambariai ir yra toks toliausiai esantis kambarys, kuriame retai lankosi skaitytojai, nes ten seniai išleistos knygos. Ir ten visa rusų klasika, aš lipau ant kopėčių, būtų pravertus visiškai kokia nors tokia šachtininko lemputė, nes ten tamsoka. Ir radau kažkada labai seniai išleistą, man atrodo, 10 tomų Turgenevo. Ir aš pradėjau ieškoti ir aš suradau tą visagalės meilės giesmę. Bet tada jau man to buvo maža, kai aš suradau ir perskaičiau ir visiškai susižavėjau tuo kūriniu. Ir išsiaiškinau, kad jis absoliučiai nežinomas. Ir ne tik Lietuvoj, ne tik man, ir ne tik Lietuvoj. Bet aš paskambinau savo keliems bičiuliams į Maskvą ir jie patvirtino, kad jie nieko nėra girdėję apie tai. Tada aš pradėjau dar toliau ieškoti ir taip aš suradau tuos. Turgenevas pats jų nevadino eilėraščiais proza. Jis tiesiog pavadino tai lotyniškai senilija. Seniokiški, senatviški. Užrašinėjo ant įvairiausių skiaučių popieriaus tuos savo pagalvojimus, nes kitaip jis ir negalėjo, jis tuo metu jau gulėjo lovai, kentė baisius skausmus. Tai buvo netoli Paryžiaus Bužyvalio pily, pas Polino Viardo namuose. Ir jam leisdavo morfijų. Ir kai tas morfijus šiek tiek nuramindavo skausmus, jis kažką rašinėjo. Ir va tie jo užrašai pakliuvo tokiam labai aktyviam redaktoriui, Stasiulevičiui. Leidėjas jis buvo, Ruskij Vestnik, toks buvo leidinys labai solidus. Ir jie visi apstulbo, nes ir jie panašaus Turgenevo nebuvo skaitę. Tai visiškai skyrėsi nuo visko, ką Turgenevas, būdamas sveikas, stiprus, gražus. Nes jis tikrai buvo labai gražus žmogus, beveik 1,90 m, labai gražaus veido bruožų, toks galiūnas. Va, tai taip skyrėsi visą tai ir jie pasiūlė jam spausdint, Turgenevas nelabai norėjo. Jis prirašė daug, tada jį atrinko, paskiau patys pavadino tai eilėraščiais proza. Aš dabar pavartojau žodį atrinko, norėdamas pabrėžti, kad tokia knygelė kaip Senilija, galbūt taip pavadinta arba kitaip, jį išleista jau daugelyje Europos šalių. Išleido prancūzai, išleido, žinoma, rusai, išleido estai jau prieš kokius 5 ar 7 metus, išleido vokiečiai, amerikiečiai, bet kiekvieną kartą tą knygelę reikėdavo sudarinėti, atrinkti iš tų, nes ten yra daug tų kūrinėlių. Ir aš atrinkau tai, kas man atrodė, dabar man Gyčiui Lukšui labiausiai patiko. Tai tik tuos aš ir įdėjau į šitą knygelę. Ir už tai, jeigu ją lygytume net ir su estu, Turgenevo šitą knygelę, jos labai skirtusi. Nebūtų to, ką aš įdėjau, arba nebūtų to, ką jie yra įdėjau, aš neįdėjau. Turgenevo jau buvo likę gyvent 1,5 metų, kai atsirado tie kūriniai. Ir jisai, tie užrašai, kurie Senilijoje, tai jie rašyti įvairių laikų, o ta vat, apysaka arba apsakymas, jis parašytas, matyt, vienu ypu, bet jau irgi, jau sergant, ir jis surado tą įdomią formą, lyg jis būtų radęs senovišką, itališką rankraštį.
rankraštį. To niekad Turgenevas nedarydavo. Ir jis tai galvot, sugalvojo tokią formą. Čia magija, burtai. Taip, ir tai visiškai jam nebūdinga. Ir tai taip gražu, ir taip įdomu. O tai taps siužetu Ganelino kūriniui? Taip ir nesupratau. Aš ir nežinau. Aš taip jo ir nepaklausiau. Tai galėtų tapti ir tikriausiai taptų, jeigu kas nors imtųsi statyti arba baletą, ar miuziklą, ar kaip Sigitas Geda kažkada filmui Velnio nuotaka, kai jau buvo parašyta visa muzika ir visos arijos, o Ganelinas tas arijas parašė burbėdamas panosi kokius nors du skiemenis, ba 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 ba. Geda klausė muziką ir parašė puikius tekstus, jau parašytai muzikai. Taip atsirado muzikos Velnio nuotaka. Tai jeigu atsirastų dabar toks antras Sigitas Geda, ir jeigu, žinoma, kas nors skirtų tam lėšų, mano nuomonė, tai būtų nuostabus ir muziklas, kino kūrinys. Galėtų tai būti ir baletas. Šiuo metu nėra to, bet labai įdomu. Aš specialiai pasidomėsiu. Aš norėjau, kad ta knygelė būtų graži, kad ją būtų gera paliest. Ir aš kišausi ir į dizainerės, patyrusios dizainerės, mielos Milenos darbą. Man siūlė variantus, aš atrinkinėjau. Aš net popierių norėjau, kad tie, kas lies pirštais knygą, lyg liestų žmogaus odą, lyg būtų toks įspūdis, kad būtų kažkoks švelnumas. Malonu laikyti rankose šio laikinio dizaino, kvepiančią, švarią, gražią knygą. Bet man visuomet liks svarbiau, kas toje knygoje parašyta ir kaip parašyta, bet yra senstančių dalykų. Keičiasi skyryba, keičiasi rašyba. Galų gale turtėja žodynas. Žinoma, kad tai svarbu iš naujo redaguoti, žiūrėti. Aš manau, kad ne tik Turgenevą, daugybę klasikos kūrinių, beje, jie ir siūlome. Vertėjai siūlo, ar tai kultūros tarybai, ar leidykloms, bet kam siūlo juos iš naujo leist. Ir jie yra pasiruošę juos sutvarkyti šio laikinę kalbą, kad būtų atitinkanti kalbos reikalavimų skyryba, rašyba. Visa tai puiku, tik tai gaila, kad tų pinigų labai mažai. Pabaigai. Ar jums nekyla noras padaryti atvirkščiai, išversti kokią nors kalbą lietuvių, kokius nors autorius? Na, čia jau būtų per sunku. Aš galvoju, kad tai... Na, žinau tik tai vieną žmogų. Jis irgi mano bičiulis, kuris tai daro nuostabiai į daugybę metų. Pavyzdžiui, lietuvių poeziją. Aš nežinau, kas geriau būtų išvertas į rusų kalbą nei Georgijus Jefremovas. Prisimenu, kaip džiaugiasi Marcelijus Martinaitis, matydamas Jūros Jefremovo išverstus. Justinas ar kiti mūsų poetai. Tai čia yra ypatingas atvejis, bet to Georgijus Jefremovas yra rusas. Ir jis natūralu, kad jis verčia į rusų kalbą. Taigi aš manau, į anglų kalbą turėtų lietuvių literatūrą verst labai gerai mokantis lietuvių kalbą, bet anglas, anglakalbis žmogus. Tai čia taip galėčiau atsakyti jūsų klausimą. Aš tikrai to niekad nedarysiu. Ar aš dar mėginsiu verst rusų klasika, visai nežinoma. O suradau ir tokią, kuri
dar labiau, nežinoma, nei šie Turgenevo kūriniai. Ir jau priėmiau siverst. Nes tai dar įdomiau, kaip jau minėjau pokalbio pradžioje, man reikėjo išmokti tą aną rusų rašybą. Raides tas senasis, kuriomis rašė 20 amžiaus pradžioje arba 19 amžiaus viduryje ar antroji pusėje. Išmokau tos rašmenis. Nebėra problemos man skaityti. Ir aš po truputį krapštausi, kai ką jau esu pasiūlęs žurnalui vienam kitam. Visai suižiūlėjau, bandau tiek, kiek moku angliškai, bandau versti iš anglų kalbos. Ir vėlgi ieškau kūrinių, kurie niekad nebuvo versti. Ir apie kurių egzistavimą iš viso mažai kas žino, kad tokie kūriniai yra. Ir čia vieną iš jų išsiduosiu, paminėsiu, sakykim, radau vėl panašius tokius eilėraščius proza, kaip pavadino redaktorius Stasiulevičius. Radau vienos panelės, aktorės, užrašytus Oskaro Vaildo pasakojimus prie pietų stalo. Jis improvizuodavo kokios nors neseniai perskaitytos knygos tema, arba jam užtekdavo kokio nors žodžio pasakyto ar sakinio, ir jis čia pat be pietaudamas su savo bičiuliais pradėdavo pasakot kažką. Jis buvo puikus pasakotojas. Ir gerai, kad bent jau ta panelė, aktorė, jau bendramžė, vieną kitą jo pasakojimą užrašė. Aš juos suradau, tai nuostabus pasakojimai. Pabandžiau juos išversti. Jie dabar yra. Ar jie pasirodys kokiu nors pavidalu, kur nors. O tai čia kokiose palėpėse randate tokius dalykus? Internete turbūt? Čia jau internete. Čia yra išleista Pietų Australijos Adelaidės universiteto bibliotekos. Radau tenai. Tai mes laukiam tada, kaip išeina ir linkim sėkmės. Ačiū. Ačiū Jums.